louco.
dar aš dar nepabudus, aš visiškai miegu. Bet jūs jis... Aš groja muzika, kaip smuikas, taip švaru, taip gerai. Kažkokį švarulį. Pramerkiu akis, o aš žinau, ir matau rytos baltą, kad čia tikiu. Žinai, va iš tos kitų tamsesnių nematau, tik tą rytos baltą kalatą. Jis išėmė ir mojuoja. Jau, aš tau čia numiriau. Bet jau pats nužadžiu. Rita, jau patikėjus. Ką? Sakau, pati jau mirus, kad Virga pamačiu, suprato, kad jinai numiro. O paskui jau išgirdau garsų sukyvimo. Viena. Viską supratau, kad atgyva. Jis ne tik prasistūvė visas. Bet jau gal... Bet jos prasiskyrė. O tai viena, jis balas, sudėmtas baltas sakys. Apa, gimtys. Balgo, sako, ne, čia kutys neman. Ir... Nieko nesuprantu. Bet tai kaip jūs sėdėt reikėjai? Nieko nebuvo, 7 aš jau sėdžiu už stalo su kiaušinienė. O jau ta keptuvė su kiaušinienė. Nu jau šakiškai. Bet jo ta šluotė nebūtų išdarė. Gali būti tiesiog pėdsakus. Bet nieko tokio. Kaip pėdsakus? Gali jos mylinčios vaikų lopšelio darželio rūta moterys. Subalansuota būtent virginiai, atsižvelgiant į individualius poreikius, paplitimas vienintelis egzempliorius, daugiau nėra.